Grįžtame į studiją ir tęsiame reporterį. Kaune pradėta ardyti ant Nemuno kranto nelegaliai pastatytas sveikuolių pirtis. Bandydami išsaugoti nelegalų statinį, pirtininkai nuo ankstaus ryto iškūreno krosnį, o į vidų patekti bandančius darbininkus laistė vandeniu. Griuvimo darbus pavyko pradėti tik iškvietus policiją. Panemunėje ant pirties stogo užsiropštę darbininkai vieną po kito plėšė stogo dangos lakštus. Kiti lauštuvai sardo medinės pastato sienas. Savavališkų statinių pripažintos pirties per savaitę turėtų nelikti neženklo. Nors pirties sienos jau gerokai apgriautos, viduje stovinti krosnis vis dar įkaitusi. Šiandien ryte čia susirinkęs būrelis žmonių nenorėjo įleisti atvykusių darbininkų. Savivaldžiavimas. Bet teismo nutarties įvyko turto užgrobimas. Viskas, komentarų daugiau nėra. Pirtininkams nusprendus lengvai nepasiduoti, pjūklais ir lauštuvais nešini darbininkai į gerai įkaitintos pirties vidų pateko tik iškvietus policijos pareigūnus. Buvo susirinkę ir civiliai žmonės, kurių aš asmenybių nežinau, kurie blokavo pradėti darbus, neleido eiti į vidų, nei langų griovo išimti, nei durų, bet su Kauno policijos atstovo pagalba. Incidentų nebuvo praktiškai. Vienas mūsų darbuotojas buvo aplietas vandeniu. Vandeniu ne tik darbininką, bet ir policininką priejusi moteris buvo nuvežta į komisariatą. Jai paskirta piniginė bauda. Blogai. Blogai dėl to, kad buvo žmogaus iniciatyva tai padaryti, kad žmogas galėtų naudotis, tuo džiaugtis ir viską. Ir greunama tai tas pats. Bet kurio iš mūsų, bet kuri iniciatyva, jeigu sakytų, įstatymai neleidžia ir viskas grauno vietoj to, kad ieškot būdų, kaip tai įgyvendinti. 60 kvadratinių metrų pirtim su masažo kambarium ir svetainėm įrengti ant Nemuno kranto atsijėjo apie 34 tūkstančius eurų. Sveikuolių vis daugėjo ir daugėjo. Čia sveikuoliška pirtis, ne kitokia. Tai kiek maždaug čia kartą per savaitę rinkdavosi, po kiek žmonių, nu pasakot, kiek čia bus praradimo žmonių? 1500 klientų. Tai šitiek jų buvo ir kas kartai vis daugėdavo. Pirti pripažinu savavališkų statinių, iš pradžių ją nugriauti buvo raginamas pats savininkas. Paskutinis įspėjimas duotas prieš mėnesį. Jam darbų nepradėjus, griauti ėmėsi savivaldybė. Mes turim atstatyti visą gamtovaizdį, kuris buvo. Kaip matot, čia yra laiptai, yra nusileidimo prie vandens, yra laiptai nuo gatvės nusileidimo. Mes turim viską sutvarkinti, viską panaikinti, tuos skydus, laiptus. Ir namą turi likti vėl tokia aplinka, kokia būtų benie, kaip yra dabar tik žolė. Sąskaita už pirties griovimą savivaldybė ketina pateikti savininkui. Šiemet Kaune jau nugriauta 16 nelegalių metalinių garažų. Iki metų pabaigos planuojama jų nugriauti dar per 100. Reporterė Kristina Karlonė, Kaunas. Tragiška avarija Pagėgių savivaldybėje. Lumpėnų kaime susidūrė lengvasis automobilis Volkswagen Passat ir motociklas. 36 metų motociklininkas žuvo. Po avarijos automobilio vairuotojas paliko mašiną ir pabėgo. Trys neblaivus Volkswagen Passat keleiviai liko įvykio vietoje. Jie pristatyti į policiją. Pabėgusio vairuotojo ieškoma, pasitelktas kinologas su tarnybiniu šunimi. Neatmetama, kad tragišką avariją vairuotojas sukėlė girtas. Pasak liudininkų, Passatas lėkė didžiuliu greičiu. Kliudė vieną automobilį, vos nenulėkė į griovį, o paskui išvažiavo į priešpriešinę eismo juostą ir rėžėsi į motociklą. Po smūgio motociklininkas atsidūrė maždaug už 70 metrų nuo avarijos vietos. Įvykio liudininkai vyrą bandė gaivinti, bet nesėkmingai. Dėl prostitutės iš Lietuvos galvą pametęs britas nuteistas 17 metų kalėjimo. 68 metų Davidas Harrisas buvo pasiryžęs nužudyti moterį, su kuria išgyveno beveik 30 metų. Pasak britų žiniasklaidos, prostitutė Ugnė Čekavičiūtė vyriškis lepino ne tik dėmesiu, bet ir dovanomis. Galiausiai jis įklimpo į skolas. Gauti pinigų vyras tikėjosi pardavęs vaizdingoje vietoje esantį sugyventinės namą. Britą policija įdavė asmuo, kurį jis bandė pasamdyti. Už ilgametės draugės žmogžudystę įsiūlė 200 tūkstančių svarų. Pareigūnams slapta kamera pavyko užfiksuoti Harriso ir samdomo žudiko susitikimus. Harrisas anksčiau dirbo televizijos prodiuseriu. Teisme jis kaltę neigė ir tikino su žudiku bendravęs todėl, kad norėjo įsijausti į detektyvą, kurį tuo metu rašė.
Pernai rūkštime apiplikytas britas Danielis Rotariu vyriausybės prašo griežtinti pavojingų chemikalų prieinamumą. Per pastarosius 7 metus Jungtinėje karalystėje nuo atakų rūkštimi nukentėjo beveik 2000 žmonių. Praėjusią savaitę Londone įvykdyti 5 tokie išpoliai. Pernai Danielį rūkštimi iš keršto apipylė jo buvusi mergina. Vyras tuo metu miegojo ir ne iš karto suprato, kas įvyko. Rūkštis nudegino veidą ir 45% kūno. Netrukus po nelaimės vyras 5 savaitėms paniro į komą. Gydytojai išgelbėjo Danielio gyvybę, tačiau vyras liko beveik aklas ir silpnai mato tik vieną akimi. Už šį nusikaltimą buvusi Danielio draugė nuteista kalėti iki gyvos galvos, tačiau po 17 metų turės teisę prašyti atleidimo. Žmonės, kurie sunaikina kito asmens gyvenimą, suardo jo planus ir svajones, negali turėti savo gyvenimo. Nemanau, kad 17 metų bausmė yra pakankama. Į laisvę ji gali išeiti 69, tačiau vien mintis, kad ji bus laisva, man kelia šleikštulį. Reabilitacijos metu Danielis susipažino su slauge Ana, kuri dabar yra jo mergina. Pasak Anos gatvėje aplinkiniai porą palydi kreivais žvilgsniais. Mergina aplinkinių nuomonės nepaiso, jai svarbi ne Danielio išvaizda. Randai man nieko nereiškia, jis puikus žmogus, su juo esu labai laiminga. Dėl Danielio Ana paliko savo senąjį darbą, nes ligoninė netoleravo darbuotojų ir pacientų asmeninių santykių. Anot vyro mergina padėjo išgyventi sunkiausią gyvenimo laikotarpį, nes rūkštis sužalojo ne tik kūną, bet ir sielą. Danielis tiki, kad panašių nelaimių galima išvengti, sugriežtinus prekybą cheminėmis medžiagomis. Tikiuosi, po šių atakų vyriausybė imsis skubių veiksmų, kitaip aukų gali būti daugiau. Tikiuosi, jie uždraus laisvai pardavinėti rūkštį. Per pastaruosius 7 metus rūkštimi Londone tyčia apiplikyti daugiau kaip 1500 žmonių. Praėjusią savaitę 2 užpuolikai chemikalais apipylė 5 žmonės. Abu nusikalteliai nepilnamečiai. Ataka surengta praėjus vos kelioms dienoms po to, kai prieš teismą stojo vyras. Rūkštimi apipylęs manekenę ir jos pusbrolį. Reporteris Sigitas Kazlauskas. Pasaulis mini 3-ąsias Malaizijos oro linijų lėktuvo tragedijos metines. Nustatyta, kad virš Ukrainos skrendantį keleivinį orlaivį numušė vadinamieji Donbaso separatistai. Iš Rusijos atvežta raketų sistema Buk. Iškart po atakos ji buvo grąžinta atgal į Rusiją. Per išpolį žuvo beveik 300 žmonių, tačiau kaltininkai vis dar nenubausti. Du šimtai 98 medžiai. Po vieną kiekvienam lėktuvų skridusiam keleiviui ir įgulos nariui atminti. Gyvasis memorialas pasodintas netoli Amsterdamo Šipolio oro uosto. 2014 Liepos 17 iš šio oro uosto MH17 numeriu pažymėtas lėktuvas pakilo lemtingam skrydžiui į Kvala Lumpūrą. Kiekvienam medžiui suteiktas žuvusiojo vardas, memorialo centre į dangų žvelgianti akies formos skulptūra, ant jos išgraviruotos aukų pavardės. Laukas aplink memorialą apsodintas saulėgražomis, visai kaip Ukrainoje, kuri geltonų žiedų laukų skrito orlaivio nuolaužos. Lėktuvų skrido 17 valstybių piliečiai, daugiau kaip pusė iš jų buvo olandai. Šio monumento atidengimas nereiškia, kad baigėme darbą. Pagalbos fondas nesėdės rankų sudėjęs. Nenutilsime, kol už šią tragediją atsakingi asmenys bus nubausti. Nepriklausomą tyrimą atlikusi tarptautinė ekspertų komanda nustatė, kad lėktuvą per klaidą numušė rytų Ukrainos separatistai. Raketinį kompleksą Buk jiems suteikė Rusija. Lėktuvas nukrito separatistų kontroliuojamoje teritorijoje, tačiau ekspertams pavyko surinkti nemažai detalių iš avarijos vietos ir atkurti nelaimės eigą. Nustatyta, kad raketa sprogo netoli pilotų kabinos. Vieno iš lėktuvo pilotų kūne taip pat rasta raketos Buk skeveldų. Prieš perduodant kūną tyrėjams, separatistai naikino įrodymus. Negyvą pilotą išmėsinėjo, tačiau surinkti visų skeveldrų iš jo kūno nepavyko. Kaltės neižvelgė ir Rusija. Maskva kategoriškai neigė perdavusi raketinį kompleksą separatistams ir skelbė, kad rytų Ukrainos konflikte apskritai nedalyvauja. Lėktuvas nukrito Donecko srityje, teritoriją iki šiol kontroliuoja separatistai. Pirmadienį katastrofos vietoje jie taip pat surengė minėjimą. Dėl avarijos separatistai kaltina Kijevą, esą patys ukrainiečiai paleido raketą į lainerį. Minėjime jaunuoliai laikė plakatus, raginančius Ukrainos vyriausybę pripažinti kaltę. Prosim, objektyvno raslėduoti
Prašome objektyvaus incidento tyrimo. Kijevo hunta turi prisimti atsakomybę už kiekvieną žuvusį žmogų. Na teritorijoje Donbaso. Nuo katastrofos praėjo 3 metai, tyrėjai nustatė apie 100 asmenų susijusių su nelaime. Ne vienas iš jų nesuimtas. Įtariamieji slapstosi Rusijoje arba separatistų kontroliuojamoje rytų Ukrainoje. Katastrofą tyriančios šalys norėjo steigti tarptautinį tribunolą nusikaltėliams teisti, tačiau šį veiksmą iškart blokavo Rusija. Maskvai nebendradarbiaujant su tarptautiniais tyrėjais, vakarų valstybės sutarė, kad teisminiai procesai vyks Nyderlanduose pagal šios šalies įstatymus. Reporteris Sigitas Kazlauskas. Britų princas Viljamas su žmona Keite ir vaikais atvyko į Lenkiją. Pirmadienio popietę karališkosios poros lėktuvas nusileido Varšuvoje. Viljamas ir Keitė iškart nuvyko susitikti su pirmąja Lenkijos pora – prezidentu Andžejumi Duda ir jo žmona Agata. Šio vizito nekantriai laukė visa Lenkija. Vietos žiniasklaida pabrėžia, kad tai pirmas Viljamo ir Keitės vizitas į šalį, kuri niekada nepriklausė Britų imperijai. Antradienį monarchai lankysis Štuthofo koncentracijos stovykloje netoli Gdansko ir susitiks su judėjimo solidarumas nariais. Iš Lenkijos Viljamas ir Keitė vyks į Berlyną. Karališkoji pora po Europą keliauja Londonui ir Briuseliui pradedant sunkias Brexito derybas. Politikams ir diplomatams ieškant kompromiso, Viljamas ir Keitė primena, kad Jungtinė karalystė ir po Brexito liks artima Europos Sąjungos partnerė. Arizonos valstijoje dėl smarkaus lietaus žaibiškai kilęs potvinis nusinešė mažiausiai 9 gyvybės. Aukų gali būti ir daugiau. Potvinio metu nelaimės vietoje buvo apie 100 žmonių. Dalis jų vis dar dingia. Nelaimė įvyko turistų gausiai lankomame Tonto nacionalinėme parke. Žmonės savaitgalį pramogavo prie populiarios maudyklos. Staigų potvinį sukėlė už 13 km praūžusi audra. Vandens perteklius subėgo į kalnų upę. Tai ne pirmas panašus incidentas Arizonos valstijoje. Per pastaruosius 20 metų staigūs potvyniai ten nusinešė 40 gyvybių. Mokslininkus iš viso pasaulio stebina Maroko paplūdimyje uolose aptikti dinozaurų pėdų įspaudai. Olienas netoli Agadiro miesto prieš 3 metus atidengė potvinis. Iš pradžių manyta, kad tai paukščių palikti įspaudai. Vietovė išpopuliarėjo, kai pėdas internetinėme dienoraštyje aprašė mėgėjas prancūzų keliautojas. Mokslininkai paplūdimyje suskaičiavo per 320 įspaudų. Spėjama, kad dinozaurai šią žemę vaikščiojo prieš 85 milijonus metų. Australijos veterinarai populiarina šunų kraujo donorystę. Dabar atliekant operacijas keturkojams, kraujo donorais tampa gydyklos darbuotojų augintiniai. Tačiau veterinarai siekia sukurti šunų donorų registrą, kuriam priklausantys keturkojai nuolat duotų kraujo. Šie šunys turi ypatingą ryšį. Jie pirmą kartą susitinka po to, kai 2-metė kalytė Rū išgelbėjo gyvybę vyresniai Alų, tapdama jai kraujo donore. Turėjome nuspręsti, ar daryti operaciją, ar užmigdyti ją. Australijos veterinarės teigimu šunų donorų kraujo paklausa didelė, o trūkstant donorų kraujo operuojamų šunų gyvybės dažnai gelbsti gydyklų darbuotojų augintiniai. Reikia kraujo ir jo reikia skubiai. Neturi laiko ieškoti donoro, taigi dirbant visada reikia turėti paruošto kraujo. Šioje klinikoje reguliariai kraujo duoda 35 šunys. Veterinarės teigimu procedūra neskausminga ir nerizikinga. Kraują paimti trunka vos 10 minučių. Tada paprastai šuniui darome lašinę su skysčiais. Man rū reiškia viską, kaip ir alų, jo šeimininkams. Tikiuosi, jeigu mano šunytei prireiktų donoro kraujo, jo irgi sulauktų. Šunų kraujo grupių yra net 26, tačiau donorystė paprastesnė nei žmonių, nes užtenka, kad abiejų šunų kraujo grupė būtų arba teigiama, arba neigiama. Australijos veterinarai tikisi kuo labiau išpopuliarinti šunų kraujo donorystę, taip pat pradėti rinkti kačių donorių kraują. Nors idėja mažai girdėta, Lietuvoje veterinarijos gydyklos taip pat priima šunų donorų kraują. Reporterė Ruta Grigolytė. Lietuvos 20-mečių vaikinų krepšinio rinktinė Europos čempionato grupių etapą Kretoje baigė pergalę prieš Latviją. Aštuntfinalyje lietuviai susitiks su bendramžiais iš Slovenijos.
Po pralaimėjimo Izraeliui Lietuva buvo sukomplikavusi padėtį, bet paskutinėje grupė etapo dvikovoje atsitėsi. Rungtynėse su Latvija mūsiškiai gerokai rečiau klydo, nors po pirmo kelinuko atsilikinėjo 8 taškais. Antrame ketvirtyje Lietuvos krepšininkai spurtavo ir įpusėjus rungtynėms jau pirmavo 5 taškais. Dar aukštesnė pavara lietuviai jungė po ilgosios pertraukos. Susikrovė 2-ženklę persvarą ir šventė užtikrinta pergalę 89-61. Grupėje mūsiškiai užėmė antrą vietą ir 8-finalyje kovos su vos kartą čempionate laimėjusiais slovėnais. Vilniaus Žalgirio futbolininkai išvyko į Bulgariją kautis dėl istorinio šanso UEFA čempionų lygos turnyre. Žalgirio trenerio Valdo Dambrausko teigimu atsakomosiose rungtynėse su Ludogoricu svarbu neprarasti šalto proto. Po pergalės namie vilniečius išvykoje tenkintų ir lygiosios. Vilniaus Žalgirio tikslas įgyvendinti svajonę – praverti antrojo UEFA čempionų lygos atrankos etapo duris. Po pergalės namie 2-1 prieš Razgrado Ludogoreca tikslas daugiau nei realus, bet komandos treneris siūlo anksčiau laiko padebesiais neskrajoti. Labai gerai suprantam, kad darbas dar toli gražu nepadarytas. Panašioje situacijoje buvom pernai, nors ir šiemet laimėtos rungtynės, bet esmė visiškai ta pati. Priešininkam užtenka vos vieno įvarčio ir jie tampa padėties šeimininkais. Todėl džiaugtis tai nebent galima dėl to, kad sužaidėm neblogas rungtynės prieš tikrai gerą komandą. Praėjusią savaitę namie Vilniaus Žalgirio futbolininkai šventė pergalę 2-1, todėl atsakomajame mače sostinės futbolininkus tenkintų ne tik pergalę, bet ir lygiosios. Anot žalgiriečių rezultatas geras, bet slidus. Todėl aklinai užsidaryti gynyboje nebus galima. Rimto išbandymo laukia ir nuo 2012 metų Žalgirio spalvas ginantis vartininkas Armantas Vitkauskas. Neilinės varžybos, gal ir to įtampos daugiau būna prieš varžybas, bet vėlgi, kai žaidė aikštėje, tas pirmas tiesiog švilpukas nuskamba ir tas visas dingsta, tas visas jaudulys ir tiek, belieka tik mėgauti žaidimą. Trečią kartą iš eilės su Lietuvos čempionais antro čempionų lygos atrankos etapo barjerą peržengti siekiantis Dambrauskas su komanda išvyko į Bulgariją. Dvikova su Ludogorets subyks trečiadienio vakarą. Manau, kad išvykoje Ludogorets komanda bus visiškai kitokia. Jeigu buvo kažkoks Vilniui neįvertinimas, tai ten tikrai to nebus, nes jiems trauktis nebėra kur ir bus ir presingas, ir aktyvumas nuo pat pirmų minučių. Nebejoju, kad jie norės ir greito įvarčio rungtynių pradžioje, tad turim būti visam kam pasiruošę. Bulgarijoje Žalgiris versis be polio Darvido Šerno, kuris pirmame mače buvo išvarytas iš aikštės. Reporteris Edgaras Maslauskas, Vilnius. 8 kartą Wimbledono turnyre triumfavęs tenisininkas Rodžeris Federeris pasiekė naują rekordą, bet specialistai mano, kad jų gali būti ir daugiau. Lietuvos teniso atstovai Federerį vadina unikaliu žmogumi ir abejoja, ar artimiausių metų kas nors iš tenisininkų sugebės nuveikti daugiau. Rodžerio Federerio unikalių žaidimų Wimbledono turnyre žavėjosi ir karališka šeima, tačiau draugiškų charakterių garsėjantis sportininkas sveikino ir kitos garsenybės, buvusios teniso legendos. Maestro iš Šveicarijos rekordinė 8 kartą triumfavo Londone, tai padarė būdamas 35, o didžiojo kirčio serijos trofėjų kolekcija papildė iki 19. Niekas negali pasigirti tokiais pasiekimais. Finalas parodė, kad Federeris ne tik kad nesusilpninęs, bet stiprina žaidimą. Jis žaidė labai agresyviai, jisai vedė visą žaidimą. Ir dar statistikos mėgėjai pastebėjo, kad jis pralaimėjo tik 4 geimus paduodamas. Tai praktiškai valdė situaciją šitam turnyre ir tikėtina, aš taip manau, kad jis dabar pradės ruoštis US Open'u iš karto. Laimėjęs Wimbledoną 17 metų, jisai tapo pasaulio čempionu, lygiai taip pat kaip mūsų Richardas Berankis, laimėjęs US Open. Už pergalę Wimbledone daugiau kaip 2 milijonus svarų susižėrė šveicaras, prasitarė, kad apie karjeros pabaigą negalvoja ir žais tol, kol jaus malonumą. Nuo tada, kai 17 pirmą kartą triumfavo Wimbledone, Federeris turėjo tik vieną traumą, o per karjerą jau uždirbo 64 milijonus dolerių, neskaitant pajamų iš reklamos. Galva dar nesupranta, kas vyko po finalo, bet tam reikia laiko. Po praėjusių metų nebuvau tikras, ar man pavyks žaisti finale. Dabar esu čia su 8 čempiono titulu. Tai fantastika. Jeigu nesustosi tikėti, gyvenime gali toli nueiti. Vaikystėje Federeris žaidė futbolą, o tenisu rimčiau susidomėjo tik 11. Būdamas 14, jau treniravosi po 6 valandas per dieną.
Apžvalgininkai netiki, kad šveicaro rekordai bus pagerinti artimiausiu metu. Jisai sako, kad jis negalvoja apie tai, kad jis baigs savo karjerą. Jis žais tol, kol jam patiks, kol jam leis sveikata. Ir aš manau, kad prieš kiekvieną turnyrą visi sporto mėgėjai, ypač moteris, netgi žmonės, kurie šiaip nesidomė sportu, žiūrėdami Federerio žaidimą, gėrisi. Federeriui priklauso ne vienas rekordas. Jis ilgiausiai pirmoje planetos reitingo vietoje – 302 savaitės išbuvęs tenisininkas. Po triumfo Londone jis pakilo į trečią poziciją. Reporteris Edgaras Maslauskas. Ramūnas Karbauskis rytoj pirmajame dienraščio Lietuvos rytas puslapyje. Atvirai, tokių žodžių į rinkėjų socialiniuose tinkluose kreipiasi Ramūnas Karbauskis. Šiuo žodžiu knygą pavadino ir eksparlamentarė Greta Kildišienė, bet atvirumu jų veikla nekvepia. Abu slapukauja, o valstiečių lyderis vis giliau klimsta į melą. Rasos Karmazaitės rašinys sekmadienio išpažintis. Politikas pamiršo Greta. Darbo partijos įkūrėjas ir dvasinis tėvas Viktoras Uspaskichas pareiškė grįžtantis į šią partiją, kai Širvintose išgirdo, kaip jam pamokslauja dabartinė darbiečių vadovė Živilė Pinskuvienė. Dienos skaičius rytoj 50. Tiek iki teisminių tyrimų praėjusį savaitgalį pradėjo policija dėl transporto priemonių vairavimo apsvaigus nuo alkoholio, kai nustatytas daugiau kaip 1,5 promilės girtumas. Ir žurnalas Stilius. Dainininkė Gabrielė Rutkauskienė Vaša per pastarosius 2 metus pakeitė ne tik gyvenimo būdą, bet ir požiūrį į jį. Pernai jį ištekėjo už mylimo krepšininko Ronaldo Rutkausko, netrukus šeimą papildė ir dukrelė Adrija. Jos krikštyno akimirkos žurnale Stilius. Plačiau apie viską rytoj dienraštyje Lietuvos rytas. Netrukus išsami sinoptikų prognozė, o aš atsisveikinu iki rytojaus.